Niekada nebūti tėvynės išdaviku, niekados neįsižadėti tėvų tikėjimo, mokėti save suvaldyti, mestis į darbą, į kovą už tėvų žemės laisvę, už brolių gerovę. Šitos gėlės Juozui Markuliui, profesoriui, medicinos mokslų daktarui, Vilniaus Kapsuko universiteto medicinos fakulteto prodekanui. O prasidėjo viskas šitaip. Šešiasdešimt metų praėjo. Juozas Markulis, teisminės medicinos, retorikos specialistas. Dovana, jaunystės eliksyras, nors profesorius iš tų žmonių, kuris ir be eliksyro visat jaunas. Štai guvos, savimi pasitikintis ir atrodantis laimingas profesorius, pasiekęs savo karjeros viršūnę. Jis tikrai turėtų didžiuoti savimi. Ir atrodo, toks patikimas ir atviras. Tačiau jisai slėpė didelę paslaptį. Jis turėjo kitą veidą. Jisai gelbėjo Lietuvą, bet Lietuva, lietuviai, jo nesuprato. Jisai laikė save gydytojo, kuris gydo visą Lietuvą. MGB dokumentuose yra parašyta, kad dėl jo veiklos buvo nužudyta 18 partizanų, o suimta 178. Tačiau istorikai piešia žymiai platesnę jo veiklą. Jo dėka, fiktyvius dokumentus, tai yra jo ir MGB dėka, fiktyvius dokumentus gavo kažkur virš 1200, gal net daugiau žmonių. Nu, tai aišku, partizanai, ryšininkai, jų artimieji ir jų duomenys atsidūrė MGB rankose. Taip kad nuostolis buvo gerokai didesnis. O žinant, kad tų išdavišių dėka vis dėlto nukentėdavo partizanų vadai, žala netiesioginė buvo dar didesnė. Tai kasgi buvo šis, iš pažiūros linksmas, savimi pasitikintis žmogus? Tai Juozas Albinas Markulis, vienas didžiausių pokario išdavikų. Šiandien paseksime jo istoriją. Kaip jaunuolis, kuris rėžė patriotinės kalbas, prisiekinėjo, kad geriau žūti, bet nevergauti, vėliau ramia sąžinė išdavinėjo draugus. Juozas Markulis gimė 1913 metais Jungtinėse valstijose. Vėliau jo šeima sugrįžo į Lietuvą. Jaunasis Albinas nusprendė pasukti kunigystės keliu. Mokėsi seminarijoje tol, kol sutiko savo būsimą žmoną Aldoną Januškevičiūtę. Tada ir suprato, kad pašaukimo kunigystė neturi. Jis įstojo į medicinos fakultetą ir vedė Aldoną. 1936 metais buvo pašauktas į Lietuvos kariuomenę. Įstojo į karo mokyklą. Ją baigė po metų. Iškalba jis turėjo. Turbūt pasižymėjo toj tarnyboje karinėje, nes jam buvo suteikta garbė kalbėti savo kurso vardu. Tai reiškia, jisai buvo geriausias kurso mokinys. Jie ilgai atsiminė netgi, jo kursioką, jam rašydami laiškus, minėjo, kad buvo tokia pasakyta kalba, jau pabaigus mokyklą, ir kad jį sveikino visi aplinkui už puikią kalbą. Štai, ką jis tuo metu kalbėjo. Geriau liūtų mūšyje kristi, nei supančių tavimi mekenti pažemintam, žiūrint išniekintą motiną tėvynę, dūstančius nedalioje brolius. Mūsų nedaug, bet mes pasiryžę tapsime visų tautų akivaizdoje žmonėmis iš legendų. Ir pagal jo prisiminimus vėlesnius, Antanas Smetona prie jo priejo ir jam pabučiavo, žodžiu, tokia kaip pagarba parodė valstybės prezidentas. Labai gražūs žodžiai. Kai kas juos ir įgyvendins. Žus miškuose. Save paukos vien tam, kad būtų išlaikytas ateities kartos laisvės troškimas. Kai kas. Tačiau tai nebus Markulis. Tiesa, tuo metu net negalėjai įtarti, kad jis pasuks išdaviko keliu. Po karo mokyklos
gavo krašto apsaugos ministerijos stipendiją, šaulys, būsimas medikas. Ne, iš tikrųjų nepavadintum niekad kokiu nors pro-bolševikišku. Mes menkai žinome, kaip jis reagavo į Lietuvos okupaciją 1940 metais. Tikriausiai nei sveikino Raudonąją armiją, nei kūrė pasipriešinimo planus. Nacių okupacijos metais irgi nesiruošė kovoti. Jo visuose raštuose apie okupaciją 40 metų praktiškai neužsiminama. Apie ją jis nerašo, apie ją jis niekaip nekalba. Ta prasme, čia tyla praeina. Daugiau mini to laikotarpio kažkokiuose užrašuose tik tai savo mokslą. Tai yra, kad mokosi medicinos ir taip toliau. Ir štai atėjo antroji sovietų okupacija. Daugelis profesorių buvo nužudyti arba priversti pasitraukti. Juozui Markuliui atsivėrė didelės karjeros perspektyvos. Na, pirmiausia, jis nenorėjo jokius partizanus eiti. Ir čia ne jo arkliukas buvo. Jo arkliukas buvo visai kitas ir jisai, kaip sakoma, jį apžergė. Jam atrodė labai sėkmingai, tai buvo 44 metai ruduo, kai jam buvo pasiūlytos profesoriškos pareigos. Vat tada jis, aš manau, kad suprato, kad tai jo yra ir to neturi niekas iš jo atimti. Tačiau sovietinis režimas nieko veltui nedalino. MGB jį pastebėjo ir nusprendė juo pasinaudoti. Jį paprasčiausiai užverbavo. Iki galo nėra aišku, kaip ir kada tai padarė. Dažniausiai nurodoma, jog tai įvyko 1945 metų sausį. Tačiau nėra išlikusių tai patvirtinančių dokumentų. Kaip ir nežinomi motyvai. Kokiu pagrindu tai daro? Savanorišku ar pats ateina ir pasiūlo savo paslaugos, ar tai buvo prispaudžiamas kažkokių įkalčių? Tai taip ir neaišku. Pagal prisiminimus privačių žmonių, kad jis, reiškia, buvo pažįstamas su Aleksandru Gudzevičium. Gali tikėtina Ukmergė kraštas tas pats, bet čia tik tai prielaida. Vėliau tarp partizanų sklandė ir kita jo užverbavimo versija, kurią papasakojo legendinio partizano Juozo Lukšos brolis. MGB iškart nustatė Markulio dalyvavimą vokiečių okupacijos metais medicininį komisiją, kuri nustatinėjo žydų mirtį. Tai teiginys man asmeniškai amžinatilsį Monsinjoro Svarinsko. Suprantama, kad žiūri NKVD turėjo įvairiausių priemonių, kaip paspausti žmonės. Jie galėjo tiesiog juos sunaikinti. Sunaikinti ne tik patį asmenį, bet ir jam brangių žmonės. Tėvus, žmoną, vaikus. Tačiau žmogus yra laisvas. Ir buvo tokių, kurie atsilaikė. Vieni pasirinko tremtį, kiti supratę, kad papuolė į klastingus pančius, pasitraukė į mišką. Jie žinojo, kad yra pasmerkti ir nusprendė, kad jų gyvybė brangiai kainuos okupantų. Jie nusprendė žūti kovojant, bet netapti išdaviku. Nesutepti savo sąžinės draugų krauju. Jų kaina buvo jų pačių kraujas ir gyvybė. O Juozas Markulis pasirinko kitų kraują ir kitų gyvenimus. Ir mainais jisai kažką turėjo duoti, tai tuo tarpu jisai atidavė savo sąžinę. Tai buvo užverbuotas. Iš pradžių Markulis atlikinėjo smulkės užduotis. Pranešinėjo apie savo pažįstamus kunigus, draugus. Tačiau labai greitai MGB suprato, kad jį gali panaudoti ir žymiai rimtesnį operaciją. Sukurti fiktyvų partizanų vadų štabą, Markulis puikiai tiko tai organizuoti.
atrodė visiškai logiška. Viena organizacija Noreikos sunaikinta ir štai va, kažkoks išlikęs žmogus, mezga ryšius, viskas natūralu. Nes šiaip jau rezistencijos dalyviai nebuvo, jo paranojikai, kad įtarinėtų kiekvieną, bet aišku, atidžiai studijuodavo, jiems galai turėjo suėti. Šitoj vietoj suėjo ir Markulis įėjo į pasipriešinimo vadų tarpą. Nebuvo kokiu nors vadovu, bet atsidūrė staiga tarp jų. Ir čia, aišku, situacija pasisuko visai kita linkme, kai partizanai pradėjo kalbėti apie centrinės vadovybės kūrimo poreikį. Ir saugumas, aišku, MGB suvokė vėl naudą, kad reikia perimti iniciatyvą. Tas ir buvo padaryta. Planas buvo paprastas. Surengti partizanų vadų suvažiavimą ir vienu ypu visus likviduoti. Turėjo įvykti visų apygardų vadų ir rinkinių vadų suvažiavimas. Reikėjo ugnis vanduo visiems iškart pranešt apie Markulio išdavystę. Pasirodo, šita baisi klasta Markulio buvo numatyta likviduoti visą partizanų vadovybę iškart. Markulis susitiknėdavo su partizanų vadais, tardavosi dėl bendros vadovybės. Tiesa, visada apsisaugodavo. Markulis pas partizanus nevykdavo tol, kol nevaldė situacijos. MGB, nu jo dėka, aišku, paimdavo įkaitais šeimas. Tiesa, tokie jo susitikimai su partizanais kartais sukeldavo įtarimų. Tai jis prasitardavo taip žiuplai, aš pasakysiu tiesiog, šiandien vyrai čia bus ramu. Jau čia šituo laiku mum iškart, kai jis paranešdavo, kad ten vyksta, kad jokio ten reiškia karnizano kokio puolimo nebūtų. MGB atrodė, kad viskas einasi kaip iš pypkės. Tačiau tam sutrukdė viena aplinkybė. Partizanai demaskavo Markulį. Kokiu būdu? Tuo metu MGB žaidė šnipų žaidimą su vakarais. Jie kontroliavo Lietuvoje radio ryšį ir pranešinėjo tas žinias, kurias norėjo pranešinėti. Tačiau paaiškėjo, kad Deksnio brolis taip pat turi radio ryšį. Tai galėjo sutrukdyti visą operaciją. Deksnį reikėjo suimti. Taip ir buvo padaryta. Markulis galvojo, kad šią informaciją jis tik vieną žino. Tačiau žinojo ir kitas žmogus. Tai Lukša. Kai buvo suimtas Deksnys, įtarimai krito ant Markulio. Buvo ir daugiau nerimą keliančių detalių, kurios rodė, jog Juozas Markulis yra išdavikas. Susitikom ir pradėjom aiškyti. Davė mintį pirmą Baržiukas, kad įtartinas Markulis. Ir mes iškart pradėjom aiškyti, iš kur gaunami pinigai, kaip gaunami visiškai laisvi pasai Markulio, kaip suteikiamos patalpos ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aiškiai pasidarė visiems labai, labai baisi reiškia mintis, kad Markulis yra agentas. Aišku, jie smagiai ten kurį laiką pasilinksmino turėdami tą informaciją. Nu, pasilinksmino, tiesiog nuėjo pas Markulį, žinodami, kad jie dabar neliečiamieji, nes jeigu MGB tikslas vadų suvažiavimas, tai vadinasi, jie gali daryti, ką nori. Ir jie ten kelias dienas Vilniuje nuėjo pas Markulį, išreikalavo iš jo papildomų pinigų, pripūtė miglos apie būsimą partizanų suvažiavimą, kaip jie 18 kulkosvaidžių saugos ir taip toliau.
Ir būtų sulaukę, ko gero, partizanų suvažiavimo, bet atsitiktinumas, kad viena ryšininkė buvo sulaikyta, tiesiog paskatino visus pakeisti planus, pagalvojus, kad prasideda likvidavimo operacija. Šiek tiek kitas scenarijus vykdomas. Aišku, jie suklydo, bet Markulis buvo demaskuotas. Bet ne visiems partizanam tas buvo demaskavimas įtikinamas. Deja, daugelis partizanų negalėjo patikėti, kad gerbiamas žmogus, sakęs patriotinės kalbas, gali būti išdaviku. Kitiems, kurie toliau buvo nuo Suvalkijos ir nuo Žemaitijos, tai aišku, reikėjo. Reikėjo daugiau tų įrodymų. Jie juos gavo, deja, gavo tuos įrodymus, kaip sakoma, patirdami tą išdavystę savo kailiu. Taigi, dar daug kas nukentėjo, kas buvo patikus ir nesuvokė, jog yra žmonių, kurie be skrupulų gali išduoti. O kai jau tapo visiškai aišku, kad Markulis yra išdavikas, partizanai jam paskelbė mirties nuosprendį. Tauro apygardos partizanai net jam paskelbė vos už akių ir nuosprendį, kad net reikia inscenizuoti, kad tai būtų taip pat darytų, kad neva kriminaliniais tikslais jį nužudė, kad sovietų saugumas neįtartų. Na, čia tokia irgi detektyvinė istorija. Pagal kitą tokia yra detektyvinė istorija, kad vis dėlto ateina tie pogrindikai jo likviduoti, bet jisai grinai sprūsta iš jų, sakyti, juos apmaudamas. Buvo nutarta jį iškviesti į Žemaitiją, aš dar nepasakysiu tiksliai į kurią apygardą, ir jį gal grinai ištardyt ir su juo pasielgt atatinkamai. Keršto planas nepavyko. Pasakojama, kad net ir vėliau buvę partizanai grįžę iš tremties puoselėjo planus atkeršyti Markuliui už išduotus draugus. Neveltui jisai visą gyvenimą bijojo ir saugojosi. O ką už išdavystės gavo Markulis? Kokia buvo jo kaina už kitų gyvybės, kraują ir ištremtas šeimas? Už kiek galima parduoti žmogų? Kiek kainuoja gyvybė? Taip pasižiūrėjus, suma gal nebuvo per daug ten įspūdinga, bet 100 000. O žinant, kad dokumentus partizanams jis taip pat nedikai atiduodavo, parduodavo vidutiniškai po 500 rublių. Tai sumos dar įspūdingesnės buvo, kurios tenai sukosi. Buvo išaiškyta šitą Markulio išdavystį, kas labai slaugiai paveikė visą partizaninę veiklą Lietuvoje. Kai partizanai galutinai suprato, kas per paukštis yra erelis, Juozas Markulis, tuomet MGB jis tapo nebereikalingas. Be to, jam buvo pavojinga likti Lietuvoje, nes jo išduotų draugų kraujas šaukėsi keršto. Buvo ir dar viena aplinkybė. MGB atrado naują metodą, kaip sunaikinti partizanus. Tai smogikai. Sugautosius partizanus tiesiog perverbuodavo. Ir kai kurie iš jų išduodavo savo draugus. Negana to, archyviniai duomenys rodė, kad būtent jie vykdė pačius žiauriausius nusikaltimus. Žudydavo komunistus palaikančias šeimas. Kodėl? Todėl, kad kompromituotų tikruosius partizanus, kad dėmė kristų ant jų, kad jų nepalaikytų visuomenė. Ir tuomet MGB nusprendžia, kad Juozas Markulis Lietuvoje nereikalingas ir jis siunčia jį į tuometinį Leningradą. O ten jam pasirodė visiškai nesaldu. Būtas, valdiškas būtas, Leningrado centre, sakysim, ir laboranto darbelis. O jo planai buvo grandioziniai, gerokai didesni. Ir jisai bendravęs su ministrais, MGB ministru, strategavęs kartu, kaip doroti pasipriešimą, staiga nustumiamas. Jis mėgino rašyti, mėgino skambinti, kol jam tą daryti tiesiog uždraudė fiziškai. Paliko vieną kontaktą Lietuvoje, per kurį galėjo siųsti laiškus savo artimiesiam ir taip toliau.
Ten jis jautėsi atstumtas ir neteisingai užmirštas. Netgi yra išlikęs raštelis, kuriame jis yra surašęs savo nuoskaudas dėl netiesėtų emgabistų pažadų. Jisai turbūt nepatenkino, kad jis taip liko toj slaptoj šešėliai. Jis kaip rašo laiškuose, jūs žadėjot man, kad viskas bus gerai. Gerai jam nebuvo. Jis turėjo tenkintis kukliu pilko sovietinio piliečio gyvenimu. O jo polikiai buvo žymiai didesni. Ir tikriausiai už savo išdavystės jis tikėjosi gero atlygio, svaiginamos karjeros. Bet to nebuvo. Lik nežinotų, kad pažadai duoti velnio nieko nereiškia. Ir čia iškyla klausimas. Kaip žmogus, sakęs tokias patriotinės kalbas, sugebėjo tapti išdaviku? Kodėl jis taip pasielgė? Kaip jisai save pateisindavo? Juk žmogus turi rasti kažkokį pasiteisinimą. Markulis jį surado. Jo raštuose vienas yra toks epizodas, kaip jisai prašo tokį, irgi metaforą duodama, kaip jis dažo langines, ant ten nutupia drugelis, ir jis tą padama drugelį ir nuplėšia, ir paleidžia. Ir sako, tas drugelis turbūt ant mane užpiks, nes aš jam nutraukiau kojeles, bet aš jam suteikiau šansą gyventi. Ir metai iš metų vis, taip sakant, vis rašydamas, jisai galiausiai rado tą atsakymą, ir ten yra parašyta, kad jis mėgino išgelbėti Lietuvą nuo brolų žudytiško karo, nesgi okupantai čia neprieko. Ne okupantai žudė, ne okupantai trėmė, jam tas nevaidino jokio vaidmens, absoliučiai, jų neegzistuoja. Jisai gelbėjo Lietuvą, bet Lietuva, lietuviai, jo nesuprato. Jisai laikė save gydytoju, kuris gydo visą Lietuvą. Tai tas motyvas labai aiškiai nuskamba jo paties parašytuose tuose užrašuose. Gydė, liko nesuprastas, bet teisus savo akise. Vėliau jam buvo leista sugrįžti į Lietuvą. Jis tapo medicinos profesoriumi dėstė Vilniaus universitete. Štai koks buvo šis solidžiai atrodantis ir atrodo laimingas žmogus. Tik ar buvo iš tikrųjų jis laimingas? Niekas nerodo, kad jį kankino sąžinės priekaištai, kaip poeta Kostą Kubilinską, kuris save skandino alkoholyje. Priešingai, jisai jautė nuoskaudą, kad sovietinė valdžia jo tinkamai neįvertino. Sakyčiau, vizija to jo būsimo gyvenimo buvo gerokai, sakyčiau, tokia platesnė negu tai, kas atsitiko su juo. Nes jis, aš manau, galvojo šoliuoti tą mokslinės karjeros laiptais, akademinėse institucijose, tuometinėse, labai aukštai, bet nieko to neatsitiko. Atsitiko labai lėtai ir gerokai vėliau, jau, aš manau, kai jisai tapo katedros vedėjų ten 80-metį, jau jo vizijoje tai turėjo vykti gerokai anksčiau, gerokai keliais dešimtmečiais. O šiaip jisai, aš manau, tikėjosi ir pagarbos tokios iš tuometinės valdžios didesnio dėmesio, jam to nepaprastai trūko, nuolat jautė dėl to nuoskaudas, nuolat tai pabrėždavo savo užrašuose. Negana to, jis norėjo, kad būtų paviešinti jo darbai įtvirtinant sovietinę valdžią Lietuvoje. Jis troško dėmesio ir šlovės. Nesvarbu, kad ta šlovė buvo sukruvinta gausybė žmonių krauju. Mano susidaro įspūdis, kad jis apie tą slaptą veiklą, kurią mes dabar žinom tik iš slaptų dokumentų, jis tai norėjo, kad būtų viešai pateikta. Kad tai būtų įvertindamas jo veikla ta. O ta veikla tai jo buvo įslaptinta. Sovietų saugumas uždėjo grifą visiškai slaptai jo veiklai. Ir šita veikla buvo taip ir liko paslaptim. Nu, kai sako, už akių gal daug aš nekėjo, bet viešoje erdvėje apie tai nešnekėjo niekas. Tai jam turbūt dar irgi buvo nemenkas gyvenimo smūgis. Kad tai, ta veikla jis dirbo, o niekas apie tai viešai nešnekėjo. Taigi, Juozo Markulio gyvenimas nebuvo laimingas.
nors jis ir nejautė jokių sąžinės priekaištų dėl padarytų išdavysčių. Juozas Markulis mirė 1987 m. gruodžio 10 d.